Sveiki, vyro kryptis vėl su jumis, aš Darius ir šios dienos pašnekovas, psichologas, psichoterapeutas, taip? Olegas Lapinas, sveiki. Sveiki. Noriu priminti, ką ir kalbėjau šio sezono pradžioje. Ar turite klausimą? Jeigu ne, galit paspaus pauzę laidoj, užsirašyti ant lapuko arba savo sąmoniai išgeneruoti konkretų, tikslų, trumpą klausimą apie savo gyvenimą. Apie veiklą, apie santykius, apie asmeninį gyvenimą. Ir šioje laidoje galite gauti atsakymus. O laidos tema yra apie hormonus. Vyro ir moters hormonai, kaip suprantu, skiriasi. Už tai šiandien kalbėsim apie hormonus vyro kūne. Hormonai atsakingi, kiek aš suprantu, už ir emocijas, ir kūno tonusą, ir aktyvumo režimus, ir taip toliau, ir taip toliau. Ar tai būtų link meilės, ar tai būtų link aktyvios veiklos, ar tai būtų link aistros, traukos, ir taip toliau. Apie sąmoningumą šitoj sferoj ir Olegai noriu paklausti, kaip vyrui pažinti savyje tuos hormonus ir jais sąmoningai naudotis? Kaip savireguliacija? Nuo ko pradėti? Nu, galbūt reikia išvardinti iš pradžių tas populiarias klasifikacijas. Pirma buvo padaryta 56 metais amerikiečių psichologo Kirsiai, kuris suskirsti vyrus į keturis tipus pagal graikų vardus. Vėliau prie tų vardų pridėjo, žinoma, iš neurofiziologijos neuromediatorių tam tikrą ir gavosi keturi temperamentai. Taip vadinami. Tai pirmas iš jų Kirsi vadina epimetėjus, o tyrėjai vėliau pridėjo prie to serotoniną kaip pagrindinį neuromediatorių. Tai yra žmogus orientuojantis į taisyklės, konservatyvus, kuris labai realistiškas, kuris vertina tai, kas yra žemiška, kuris gyvena čia ir dabar, šiandien. Grubiai tariant, tai yra toks statybininkas. Kuris negali plaukioti padebesise, kuris turi būti taupus, kuris turi žinoti, kaip buvo dirbta iki jo, kokių tradicijų reikia laikytis. Ir iš tiesų serotoninas šiuo atveju yra medžiaga, kuri sukelia mums pasitenkinimą ir ramybę, saugumą ir labai susijęs su statusu. Todėl toks žmogus plus dar prie viso ko supranta, kad jo vaikams reikia įstoti ne bet kuro į tam tikrą universitetą, įgyti patikimą specialybę ir kaip dažnai tokie tėvai sako, be duonos kasnio neliksi. Tai vat tokia visa pasaulėjauta, pasaulėžiūra, jeigu jinai sėkmingai, kryptingai vystoma, tai palaiko pakankamą aukštą serotonino kiekį. Tai, ką šiuo metu tikriausiai ir daro antidepresantai. Dauguma antidepresantų kaip tik orientuoti tai, kad serotonino kiekis buvo didelis. Būsena, kuri tuo metu vyrauja, galima palyginti su būsena gerai pavalgiusio žmogaus, kuris sumokėjo visus mokesčius. Ir dar liko. Ir dar liko, bet liko ne tiek daug, kad pult pirkti, viskas atidėta, sutaupyta. Mašina pripilta benzino, ten niekas antai bus nevažinėja tokių žmonių tarpę. Pasirūpinta iš anksto. Toks šeimininkas, ar jo, ne viskas sutvarkęs. Jo, ir jisai sėdė ir žiūri televizorių ir valgo čipsus, pavyzdžiui. Tai va šita būsena serotonininė būsena. Ir Kirsiai manė, kad tokių žmonių pakankamai daug. Turbūt jie sudaro pagrindą visuomenės. Ypač Lietuvos visuomenės. Tokių vyrų labai daug sutiksti. Antras temperamentas yra priešingas ir Kirsi jį vadino Dionizijus. Dionizijus tai visiškai kitoks graikų dievas, kuriam būdinga nuolatinė paieška, azartas, naujų įspūdžių, rizikos ieškojimai, tokie žmonės, grubiai tariant, jie yra tokie verslininkai, tokie rizikingi verslininkai, per brūkšnelį sportininkai. Mėgstantys avantiūras. Be abejo, jie nuolat paieškoja, jam visą laiką trūksta įspūdžio ir jie visą laiką bijo kažką praleisti. Ir vyraujantis hormonas, kaip vėliau mes turbūt pritempiam šiek tiek prie to, yra dopaminas. Dopaminas tai toks neuromediatorius, kuris sukelia nuolatinį norą kažką veikti.
Tai žmogų, kurio smegenys nuolat pilnos dopamino, galima įsivaizduoti kaip tokį besiblaškantį, bijantį kažką praleisti, spėjantį sudalyvauti per vieną dieną ten ir golfo varžybose, ir banginių medžiokliai, ir mitinge prieš banginių medžioklę, ir kaitavime, ir kokiam nors seminare, ir paskaitoj, sėdinti, bet vis laik užduodantį klausimus ir susitinkantį su įdomiais žmonėmis, dažnai besiskirianti, dažnai susituokianti. Aš noriu patikslinti, čia turbūt skirtingi dalykai. Tame stresuoti, ar čia būtų kaip kūrybiniai įkvėptoj būsenai? Čia ne Be apie abejo, stresą kalbu, ne, ne, daugiau čia apie tą streso, įkvėpimą. čia streso nėra, čia yra kaip tik toks labai geras, malonus jutimas, kad va tuoj, tuoj bus dar įdomiau. Gyvenimas tai yra nuolatinis nuotykis, tai tikrai labai, labai geras jausmas. Ir dopaminas atsiranda tada, kada pas mus yra įdomių, mus traukiančių tikslų. Jeigu pirmas serotoninas kaip tik susijęs su to, kad būtų viskas įtvirtinti, stabilu. Įtvirtinta ir nekintama, tai čia kaip tik nekintamumas ir sukelia problemų. Atsiranda nuobodulys, toks neramumas vidinis, norisi ištrūkti kažkur. Tai reiškia, kad reikalingas dopaminas. Dionizijos. Trečias temperamentas pagal Kirsi, Prometėjus, susijęs su tokiu pažinimo daugiau tokių alkių. Šitie žmonės labai moksliški ir juos domina žinios. Ir žinios ne bet kokios, bet žinios, kurios susistemintos, kurios atsigula į kažkokią tai struktūrą. Todėl šitie žmonės nuolat struktūruoja, nuolat pastebi kažkas naujo, bando įsigilinti, bando nueiti iki šaknų. Prometėjai, galima sakyti, yra tokio mokslinio tipo žmonės. Ir Prometėjus iš tikrųjų, nu jisai toks, galima sakyti, reiklus žmogus labai, nes kadangi jo principas yra tiesa, kokia jinai yra iš tikrųjų, jis nepakenčia visokių kitų tiesų. Jo, ir kitų tiesų, todėl jam labai sunku priimti kitų žmonių kritiką, jis iškėlė savo teoriją, spaudžia visus, kad jie turi laikytis jo teorijos. Čia kaip valdingi žmonės. Ar jie valdingi žmonės. Ir Kirsi atrodo, kad čia vis tik tai, kaip nekeista, testosterono žmonės. Tai vyras, kuriame daug testosterono, jis labai dažnai yra ir užtikrintas tom, ką jisai sako, ką jisai žino ir ką jisai galvoja. Ir tai labai keista yra, nes mes dažnai įsivaizduojam mokslininką tolį mano testosterono. Mes galvojam, kad tos testosterono pilni vyrai užsiima moterimis, o vat mokslininkai moterimis neužsiima, bet yra visiškai atvirkščiai. Ir vat tokių sąsajų tarp mokslinio intelekto ir seksualumo galima rasti labai daug. Iš tikrųjų, tai yra aukštas potencialas, nes testosteronas smegenis veikia koncentruojančiai. Tam, kad jūs galėtumėte susikoncentruoti kažkokį vieną vietą, jums reikalingas testosteronas. Paveikdamas smegenis, testosteronas gali jūs nukreipti nebūtinai į seksą, jis gali jūs nukreipti į tokį pat nuplėšimą. Tai kad ir į meditaciją, jeigu dėmesio koncentracija. Gali būti, gali būti. Nurengti gamtą, nuplėšti rūbus ne tik nuo moters, nuplėšti rūbus nuo gamtos. Nueiti iki pačios gilumos, pamatyti, kas toje dėžutėje yra, išardyti ir vėl surinkti, o jeigu nesurinkti, tai išmesti, kas nereikia. Tai vat čia yra testosteronas. Ketvirtas temperamentas po Prometėjos yra paskutinis Apolonas. Apolonas, apoloniškas temperamentas orientuotas į žmonės, į santykius, į tai, kas yra potencijoje žmogaus. Tokie žmonės yra humanitarai. Jos domina ne tiek tiesa, kaip Prometėjo, jos domina daugiau harmonija santykiuose. Apolonos ryšiai, meilė, meilė tokia, kurioje yra daug draugystės, priėmimo, mažai konfliktų, daugiau santarvės yra. Ir apoloniški žmonės tradiciškai šiuo metu siejami su oksitocinu, su hormonu, kuriame mes būname, kai įsimylime, kai esame šalia savo vaikų, kai pamatom artimą draugą,
kai sėdime šeimos rate ir mums gera tam šeimos rate, kai turime meilės ryšius, oksitocinas tada skiriasi. Ir oksitocinas, skirtingai nuo testosterono, jisai nekoncentruoja mūsų į kažką vieną, bet kaip tik išplečia mus. Dekoncentruoja. Dekoncentruoja. Mes tarsi tampam tokiam saulutėm, kurios dalina savo meilę į visas pusės. Ir aišku, tokie žmonės negali pasigirti kažkokiu tai vieną koncentraciją, griežtą loginę struktūrą, dominavimu, nes jiems tai atrodo nehumaniška. Prievarta. Prievarta, primesti kitam savo nuomonę. Greičiau jie palaiko kito žmogaus nuomonę. Dažniau sako taip, o ne ne. Ir nuolat susirūpina, jeigu kažkam trūksta meilės, jie jaučia gailestį tam padarui, globuoja, glosto ir panašiai. Per visus šitus keturius hormonus pereina dar tokie du, galima sakyti. Vienas labai labai malonus, tai yra endorfinai, kurie yra liaudėje vadinami kaifu, taip, tai yra toksai ypatingai malonus euforiškas jausmas. Ir jo priešybė kortizolis, kuris jau yra ne smegenų, bet antinksčių hormonas, bet jis veikia smegenis stresuojančiai. Tai endorfinas ir kortizolis, kaip be būtų keista, labai lengvai pakeičia vienas kitą. Ir todėl, kad endorfinas gamtos sukurtas, kad ateitų į pagalbą skausmui apimtam žmogui. Skausmą apimtas žmogus po kiek laiko pradeda jausti euforiją. Tai reiškia, medžiaga, kurioje jisai tuo metu yra, jinai kaip morfijus. Todėl vadinasi endorfinas, vidinis morfinas. Jinai numalšina skausmą. Ir išsiskiria jinai tada, kai jūs labai daug sportuojate, arba labai pervargstat, arba jūs kažkas ten labai stipriai masažuoja, arba netgi muštinių rungtynių metu kovos gali būti atveju tokia euforija, toks apgirtimas nuo kovos. Ir atvirkščiai, kada šito hormono pamažėja, gali ateiti kortizolio pilna būsena. Tiesą sakant, jo padaugėja ir kai trūksta visų prieš tai minimų hormonų, pavyzdžiui, serotonino trūkumas. Pavyzdžiui, jums trūksta maisto elementariai, arba jūs nejaukiai kažkaip tai pasijuntate, arba saugumo trūksta. Saugumą jūs erzina aplinka, jūs esate va to pirmo statybinio tipo epidemijos tipo žmogus. Tai aišku, jums yra labai daug kortizolio ir jums kuo skubiau reikia pakliūti į namus, į prastinę aplinką, grįžti savo šalį iš kelionės, pamatyti savo berželius, savo tvorelę, kurį ten dar senelis dažė. Nu ir tada viduje pakilo serotoninas, jūs pavalgote vėl savo namuose ir jūs tada ateinate į normą. Jeigu jūs esate Dionizijos tipo žmogus, dopamininis, tai kortizolio kaip tik padaugėja, jeigu jūs uždaro namuose savaitgalį, sako, tu čia sėdėk ir prižiūrėk vaiką, arba čia mes niekur neinam, šiandien pas mūsų svečiai čia vėl atvažiuos šimtinį kartą ir tas pats dėdė bus, jums sutuoktinė, pavyzdžiui, tokio tipo, ar ne? O jūs jaučiate kortizolinę būseną, todėl kad jums nuobodu, nyku, jums atrodo, jūs dusina, jums oro trūksta, erdvės trūksta, jūs norite ištrūkti. Ir va tokiam žmogui, jam reikia, kad paskambintų kažkas, pasakytų, davai atvažiuok, čia toks nusimato nuotykis. Banginių medžioklė. Jo, arba kova su banginių medžiotojais, koks skirtumas. Svarbu, kad ne namai, svarbu, kad kažkas naujo. Tada kortizolio pamažėja, dopamino padaugėja. Ir oksitocininio tipo žmogus jaus kortizolinę būseną, kai kažkas kriaudžia, smurto sceną, netgi ne su juo, kažkas kažką čia vat, užpuolė, kažkas kažką apšaukė, grubumas yra, toksai nesupratimas kito jausmų vyksta. Ir jie jaučia tokį didžiulį skausmą net ir tada, kai žiūrėdami kokį nors meninį čiužinėjimą, mato, kad čiužėjo paslydo ir nukryto. Jie jaučia tokį skausmą, jam taip gaila jos, kad jie net negali į ekraną žiūrėti. Tai jam tada kortizolinė būsena. Ir jam reikalinga, kad būtų atstatyta harmonija, kad būtų vėl meilė, kad būtų vėl viskas gerai, žmonėm gerai, tada ir jam gerai. Ir tada jame padaugėja oksitocino.
Tai vat toks gali būti grubus pritempimas, aišku, tipo prie hormono ir iš to galima spėti, ką daryti, kad tam tikro hormono būtų trūkstama iki balanso. Tai kiekvienam pažinti savo tą vadinamą, kaip pas yra, stebėjimo būdu galima, ne? Kas kelia laimės jausmą ir kas kelia streso jausmą. Galima vis tik atrasti. Internete yra beje ir tas skirsio senasis klausimynas, kur galima iš tų keturių temperamentų atrasti savo temperamentą. Ten bus parašyta ne tik tai graikiškas vardas, bet ir dar potipiai yra. Kiekvienas iš tų keturių dar turi savo keturis potipius mažučius. Pas mus Lietuvoje yra socionika, kuri irgi operuoja tuo pačiu skaičiumi, ten irgi gausias 16. Ir kiekvienas iš skirsio potipių turi atitikminę lietuvišką klasifikaciją socioniką, kurių irgi testų yra lietuviškose socionikos saituose. O galit paminėti, ar čia per sudėtinga iš socionikos keturis tų potipių nereikia, kurie prie kurių priskiriami? Nu, grubiai kalbant, visur, kur yra sensorika, ten mes matome tą epitemiją. Čia pirmoji funkcija, ne? Ta statybinė. Nebūtinai, tai gali būti ir antra funkcija. Tai yra, pirmoji ir antroji. Jo, viena iš stipriųjų funkcijų, kurias taip grubiai sako, pirma, antra. Sensorikai tradiciškai siejami su serotoninu, nes sensorika reikalauja labai didelio realizmo, dabar labai didelio stovėjimo ant žemės. Intuitai, jie dažniausiai, ypač loginiai intuitai, jie intuitai, logikai, jie dažniau yra prometėjos tipo. Tai reiškia, žinojimas, kaip turi būti, griežtas kategorizavimas, nepakantumas kitų struktūroms. Tiesiog logikas išeina iš savęs, jeigu su juo nesutinka. Nuolatinis noras prastumti savo supratimą. Logikai labai dažnai yra kandus, ironiški, griežti, reiklus ir savo pirmiausiai. Čia vat yra susijęs su testosteronu. Oksitociniai žmonės, tai dažniausiai etikai, tai yra emociniai tipai. Tai tipai, kurie susiję su santykių emocijomis, myliu, nemyliu, emocionalumų tokių, siaurąją prasme, pikstų, liūdžių ir visiems tai rodau. Ir aišku, čia svarbiausia yra ryšiai ir žmogaus būsena ir kaip ją paveikti ir kaip kokioje aš pats būsenai. Tai yra pirmaeilis klausimas. Čia yra oksitocinas. O dopamininiai žmonės dažniausiai yra intuitai. Intuitai, kurie nuolat ieško visumos ir naujovių ir potencijoje ir nuolat juda ir jiems neįdomu tai, kas yra įdomu, kas bus. Mes galime prie tų kortizolio ir endorfinų, kurie mums prastai pažįstami, pridėti dar ir tą savo mėgstamą neuromediatorių, kuris jau sudaro mūsų įprastinį orientaciją, foną. Nes visi tipai gali pakliūti į kortizolinę būseną ir visi gali pakliūti į endorfininę būseną. Tai reiškia, kad visi gali jausti ir didžiulį tokį stresą, ir didžiulį tokį palaimą, euforiją. Tai čia nėra ribų tipologinių šitiems dviem. O vat tie prieš tai, jie jau labiau tokie ilgalaikiai, labiau apsprendžia mus per gyvenimą. O dar turiu klausimą, yra teko skaityti tokią klasifikaciją teorinę apie socializacijas vyriškas. Karys, avantiūristas, šeimininkas ir dovanėlė, prizas. Čia turbūt irgi panašu į tos keturis hormoninius, kaip sakyti, irgi kas su kuo susiję. Tai šeimininkas, kaip minėjote, yra tas pirmas, kas susiję su serotoninu. Serotoninas. Toliau karys, tai yra panašus į prometėją. Tai testosteronas. Yra testosteronas. Toliau dopaminas. Avantiūrizmai, ar ne? Taip. Ir paskutinis oksitocinas, meilės, tai yra prizas, dovanėlė. Jo, matote, visur tas pas. Beje, tuos pačius tipus atrado dar žydų pranašai gerokai prieš mūsų erą. Jezekielis buvo toksai pranašas žydų, kuris irgi išskyrė ten žmonės liūtus, žmonės erelius, žmonės jaučius, kurie patyti.
prie statybininkų. Ir žmonės, pirma, žmogus žmogus, tai yra tas žmogiškas žmogus. Reiškia, jau žydų visuomeniai, ten dar faraonų laikais jau buvo žinomi o tą tipologinį kas variantą. prie ko, kas kam tinka. Jo, jo. Ir tada klausimas, sakykime, aš esu kažkoks tai tipas, reiškia, turiu tam tikrą savo kūnas, tam tikrą hormoninę pusiausvyrą, kur man yra natūralu prie kažkurios grupės būti. Ne? Natūralu, reiškia, jeigu aš tai turiu, aš tame patiriu endorfinus, man saugu gera, arba ten aš kariauju viskas savo vietoje, arba myliu, man gera, visas pasaulis gražus. Bet šiuolaikiniam pasauliu jis yra margas. Ir kaip galima arba integruoti savį tokį pasaulį, kuris įvairus. Ir situacijos pasaulyje yra įvairios kasdien. Kartais reikia man kaip vyrui pakariauti, kartais reikia grįžus namo santykiuose būti tokiu, sakykime, mylinčiu ir atsipalaidavusiu, išfokusuotu, kaip čia, dekoncentracija. Ne? O kartais reikia statyti ir sudėlioti, kad ir verslą viską į savo vietas, o ne kažką pramušinėti. Kartais reikia priimti kitų žmonių nuomonės. Ar tai įmanoma reguliuoti sąmoningai? Ne tik įmanoma, bet ir būtina, kadangi, kaip jūs sakot, mūsų pasaulis reikalauja iš mūsų to. Mes negalim prisitaikyti, jeigu mes žinosim tik vieną save ir visur, pavyzdžiui, kaip prometėjai tikaisim pralom. Taip nebus. Šiuolaikinis pasaulis iš tikrųjų reikalauja iš mūsų balanso didesnio. Todėl kiekvieną iš šitų funkcijų stiprių galima treniruoti savyje. Jeigu jūs iš prigimties ją turite ir jinai pas jūs išvystė, tai jūs daug pasieksit tą kryptimą. Pavyzdžiui, testosteroninis berniukas nuėjęs į savanorius, be abejo, jis taps labai geras ne tik karys, bet ir seržantas ir karininkas, nes jam tai bus natūralu ir lengva. Bet jeigu jis grįš į šeimą, jam reikalinga vystyti tą oksitocininę savo pusę. Ir kai kurie neurofiziologai, draugia su psichologais, netgi išvystė tam tikras rekomendacijas, kaip galima vystyti tam tikrus neuromediatorius. Pavyzdžiui, jeigu jūs esate tas serotonininis žmogus ir jums viskas įprasta ir panašiai, bet jūsų pasaulis juda ir jam visą laiką įdomu kažkas ir vaikams, ir sutuoktiniui. Ir jums anksčiau ar vėliau netgi tokiam serotonininiam taip pat pradeda trūkti dopamino. Siūloma tuoj pat surašyti gyvenimo tikslus. Norus, svajonės. Jo, ką norėčiau. Prijungti jos prie metų, ką galėčiau per metus link tų visų gyvenimo tikslų padaryti. Ir mėnesio tikslus. Ką aš per artimesnį mėnesį padarysiu dėl tų metų tikslų. Pavyzdžiui, aplankyti Afriką. Gyvenimo tikslas. Plaukti į Antarktidą. Jo, metų tikslas surinkti ten 7000 kelioniai, o mėnesio tikslas pradėti projektą, kuris man per metus atneš. Tada atsiranda dopamininis tas būstas viduje, tas injekcija dopamininė, atsiranda norai tada pas tokį žmogų. Tai reiškia sąmoningumo dėka. Aš pamatau situaciją, kaip yra. Jo. Sąmoningai žinau, ką reikia daryti, tarkim, pasinaudoti tokiu patarimu. Jo, ir va tokie tikslai. Ką pradėjus daryti, tarsi smegenys pradeda generuoti tos hormonus. Jie pradeda generuoti dopaminą, nes tikslas tai yra dopaminas. Serotonininio trūkumo atveju, jūs kaip tik esate vat, galbūt toks Dionizijus ir šeima ir namai jums kelia reikalavimus tam tikrus, kad jūs būtumėt su jais. Kad jūs darytumėt kažką būčiai, rutininio, kad šiukšlės išneštumėt. Ir jums reikia išmokti tai palaikyti. Ir va čia padeda į pagalbą tą serotonininę būseną susijusi su statusu. Kada jūs pat save ir aplinka, jūs pradeda labai aiškiai vertinti ir girti už rutininius dalykus. Tada jūs pradedat pat suprasti, kad galima labai labai gerai jausti sutvarkius būtą arba reguliariai darant kažkokį tai veiksmą, kad ir prisivertus ne į naują projektą lėkti, bet ten bėgioti, ten po vieną ratą. Jo, pradeda ir praeitis kažkiek tai dominti, atsiranda įdomumas klasikai, knygoms kažkokiams, tradiciniam vertybėm. Tai va tas, kas pakelia statusą, pakelia serotoniną vidų ir galima tiesiog savigarbai palaikyti, sukurti savo tokią sistemą. Aš galvoju, kad šitoje vietoje galbūt taip yra ir tada verta pabrėžti moteris, ko gali padėti vyram tokiem, kurie daug pasiekia, daug dirba, sakykime, arba daug keliauja.
kaip moteris pagirdama vyrą už tas šiukšlės, kad išnešė, pasidžiaugdama, koks jis nuostabus vyras, kai jisai namie kažką padaro. Tokiu būdu vyras gauna tą vadinamą statusą, ar ne, pagyrimą. Ir jam kaupėsi tas džiaugsmas, kad jis ir čia gali gauti Jo, tą pliusą, laiką. taip, taip, taip. Nes jeigu to nedaryt, tai tada atvirkščiai sustiprės tas Kovos bėgimas iš namų, bėgimas. todėl kad čia manęs negerbė, o ten mane gerbė draugai ir aš dar užlipau ten kaip alpinistas į patį aukščiausią kalną. Tai savigarba tada persikels ten, kur ir nuotykis. Jeigu jūs gyrėte žmogų namuose, savigarba persikėlė į namus. Sąmoningai. Nu, tai čia yra labai puikus būdas suvokti, kad tai nėra kažkoks tai vaidyba, bet tai yra labai sąmoningas kūrimas, santykių kūrimas, palaikymas vyro, nes jisai irgi turi savo procesus, kurių jisai tiesiog gali. Tai yra pasekmė. Žinoma. Oksitociniai ryšiai vat, tiem žmonėm, kurie labai sunkiai užmezga ryšius, sustiprėja tada, kada mes atsiveriam kam nors. Tada, kai mes turime sielą, kurią galim atvirai apie save papasakoti, neslėpdami, išklausyti tą sielą. Masažai, vat, kaip paprasta, bet labai, labai skatina oksitocino išsiskyrimą tarp to, kuris masažuoja ir kuris masažuojamas. Taip pat galima daryti sąmoningai ir taip padidina ryšį tarp žmonių namuose. Meditacijos. Meditaciniai užsiėmimai be abejo, jie sukelia turbūt visus šitus hormoninius būstus, pakilimus vidui. Ypatingai meditacijos, kur ir dalis yra aktyvi, ne tik atsidėti ir koncentruotis, bet prieš tai yra kvėpavimas, prieš tai šokinėjimas, kaip aktyviose meditacijose. Ir yra šiokių tokių net niuansų, vat, kai kurios meditacijos, pavyzdžiui, tai či ir cigūnas kinų meditacijos, jos sukelia daugiau ramybės vidui, balansą, tokia serotoninė būsena. O šio meditacijos aktyvios, kaip dinaminė, kundalinė, labiau sukelia tokį pakilimą energetinį, ramybę, bet kartu ir tokį džiaugsmą ir tokį aktyvumą didesnį, o ne tiek ramybę. Turbūt yra meditacijų, kurių aš dar nepaminėjau, bet jos integruotai veikia ir apskritai žmogus jaučiasi visai. O paprastam žmogui reikalingas kažkoks balansas, ar tai, kai jūs papasakot, ir yra balansas? Balansas reikalingas visuomenėse, kuriuose balansas yra pageidaujamas. Jūs galite suprasti, kad, pavyzdžiui, kur nors Čečėnų kaime, kur vyksta karas, balansas. Ten nereikalinga. Gal reikalinga, bet balansas ten ne pirmaeilis dalykas. Ten kaip tik reikalingas kovingumas, ištvermė. Ten reikalingas net ir kortizolis tam tikras. Tuo metu, kada visuomenėje yra kūrėma rinka, kada reikia daug pinigų uždirbti, tai irgi apie balansą niekas nekalba. Verslininką, kuris 90-aisiais metais pradėtų medituoti, tiesiog laikytų tinginių. Ir jeigu neuždirbtų. Jo, jisai turi būti testosteroninis, jis turi orientuotis į priekį. Todėl vat, šitas balansas, jis geras tada, kai ateina sotumas ir ramybė, kada visuomenė yra auksiniam laikotarpį. Tas Bet tada kita problema – komforto zona, užmigimas ir nenoras nieko daryti. Tiesa, dėl to ir atsiranda ekstrimas, dėl to žmonės ir eina visokius ten žygius ar sėdi tamsoje ten parą, ar ten vipasanui tyli visą savaitę. Žmonės atranda tai. Aha, kadangi laikas jau mūsų eina į pabaigą, labai trumpai galėtumėt atsakyti, per kiek laiko galima žmogui pakeisti tą vadinamą hormoninę pusiausvyrą. Tarkim, buvo, nežinau, aktyvus žmogus, testosteronas, veikla, grįžo namo ir pereiti į tą kitą būseną, kada oksitocinas, meilė. Kiek laiko, čia kiek hormonai išsiskirsto kraujyje? Tie žmonės, kurie rašo šitos rekomendacijas, jie kalba apie 42 paras. Tai yra toksai laikas, per kurį galima bet kokio neuromediatoriaus koncentraciją padidinti trūkstamą. Jeigu jūs kiekvieną dieną sąmoningai darote kažkokį veiksmą. Praktiką tai. Arba veiksmą. Jo. Tai reiškia truputį daugiau negu per mėnesį jau mūsų smegenės organizmas persitvarko. O dar tada turiu klausimą. Esu girdėjęs ir pats ir praktikuoju ir mes turime emocinio intelekto kursus, kada tą būseną, vadinamą būseną, aktyvumą gali pakeisti greičiau negu per kiek tai parų.
Tai vat ir klausimas, galima tai padaryti įvairiom, nu, tokiam savireguliaciniam technikom ar autogeniniam treniruotėm? Taip, autogeninė treniruotė veikia greitai, jūs galite vieną pratimą darydamas, pavyzdžiui, sunkumas jau po 6 pasikartojimų pajusti, kad pasunkėjo ranka koja, paskui perėti prie kitos rankos, tai reiškia iš karto galima pajusti poveikį. Meditacija, kurią apibendrinam kaip aktyvi meditacija, paprastai veikia 1,5 paros, tai reiškia net ir kitą dieną nedarydamas meditacijos, jūs poveikis išlieka. Visą poveikį iki vakaro dar jausite, tai bus kitoks reagavimas į pasaulį, toks blaivesnis požiūris, daugiau spalvų, daugiau detalių pastebėt. Tai či cigūno poveikis reikalauja vis dėlto ilgesnio laiko ir po treniruotės jūs galite jausti ramybę visą tą dieną ir truputį dar ir kitą dieną. Tai pastangos reikia daugiau ir efektas panašus kaip ir po dinaminės. Bet jeigu jūs meditaciją darote 3 savaitės iš eilės kiekvieną rytą, tai toks ciklas mūsų pastebėjimais išlaiko poveikį net 1,5 metų. Žodžiu, sukaupi darydamas kasdien jo, jo. Tam tikrą skaičių ir paskui tas efektas laikosi. Laikosi iš tikrųjų, taip. Po to, aišku, būtų gerai dar kažką pradėti daryti, bet galima pastebėti tokį vat, ilgalaikį efektą. Ką tai, ačiū už patarimus, ačiū už supažindinimą su pagrindiniais hormonais. Ir mes kalbėjome, kad yra knyga, kur jeigu klausytojai pasidarys įdomu plačiau, tai paskaityti, paanalizuoti. Knyga yra Broining, laimės hormonai. Žinau, į kurias kalbas nes išversta, yra rusų, yra anglų be abejo. Loreta Broining kaip tik aprašo 5 laimės hormonus ir duoda pratimus, kokius galima daryti kiekvienam iš jų paskatinti. Kaip su jais naudotis. Nu ką, tai sėkmės naudojantis. Pasižiūrėkit savo klausimus, pažiūrėkit, kokius atsakymus gavot. Galbūt nustepsit. O Olegui, ačiū labai. Ačiū, kad padedat vyram pažinti save, tobulėti ir naudoti sąmoningai savo duotybėmis, savo instrumentais. Tai iki malonaus. Iki.